2019 m. Liepos pabaigoje sielovados darbą Punsko parapijoje baigė kunigas Marius Talutis. Punskiais tarnavo Dievui ir žmonėms 6 metus. Punsko parapijos vikara palaimintojo vyskupo Teofiliaus Matulionio kanonizacijos proceso bylos postuliatorių kalbina Nijolė Birgelienė. Kai sužinojote apie paskyrimą į Punsko parapiją, ką tada jautėte? Ar tai buvo nerimas? Ar tai buvo smalsumas? Vis tiek jaunam kunigui į kitą šalį, į tokią parapiją? Aš kažkaip nujaučiau, kad būsiu skiriamas į Punską. Kažkokią tai tokią nuojautą turėjau. Ir čia per vieną kartą jau buvo jau pasiūlę man į vieną vietą kažkaip, bet tiesiog turėjau tokią nuojautą, kad reikės būti Punske. Tai, bet kaip dabar savijauta buvo, tai kažkiek tai nežinios yra, vis tiek važiuoju iš savo viskupijos išvyksti ir galima pasakyti ir jau ir pasikeičia ir valstybių sienos, tai tam tikra nežinia buvo. Nors prieš tai esu buvęs Punske 2 kartus, vieną kartą taip tik pravažiuodamas, kitą kartą čia teko rekolekcijas vesti advento metu, tai nebuvo visiškai tokia nežinia, bet jokių tokių labai didelių, kokių tai baimių ir ten kažkokių tai nusistatymų arba kokių nors tenais įsivaizdavimų neturėjau ir stengiausi neturėti. Dėl to, kad taip jau gyvenimas rodo, kad visada važiuojant į naują vietą geriau važiuoti be jokių nusistatymų, o leisti pačiam sužinoti, pačiam pajusti, pažinti, kuo ta vieta įdomi, kuo ypatinga, kokia joje yra atmosfera, tai kažkokia tai galbūt kaip ir visam žmogui, reiškia, šiokia tokia nežinia buvo, bet jinai tikrai nebuvo žudanti. Kalbėdamas apie Punsko parapiją, jūs visuomet sakote, mūsų parapija, mūsų bažnyčia, mūsų parapijiečiai, iš tikrųjų labai daug su jais bendravote. Ir į išvykas, ir šventėse, ir kartu minėjote sausio 13-osios dieną. Kartu deginote laužus, dainavote su žmonėmis. Visur buvote ir krikštijant, ir tuokiant, ir palydint žmonės amžinybėn, ir guodžiant ligonius. Tai reikalauja ir entuziazmo, ir atjautos. Ir kantrybės. Kas jums padeda šitoje tarnystėje? Turbūt net neįsivaizduoju labai taip tokios, turbūt kaip ir visiems žmonėms, ta pati pagalba, aišku, iš aukščiausiojo, iš Dievo yra pagalba. Ir iš kitos pusės turbūt ir patys žmonės daug pagalbos suteikia, tiesiog žmonės daug džiaugsmo teikia, tai matyti žmonės, būti kartu su jais ir jeigu tu gali kažką tai gero padaryti, tai ir yra didžiausias stiprybės šaltinis. Žmogui sunkiausia yra taip nieko gero nedaryti, nieko neveikti, reiškia, kai gyveni tik tai, kad prastumti laiką arba taip, be jokių tikslų ir be jokios aukos gyvenime. Tai tada tas yra sunku, bet jeigu tu matai, kad kažkam gali nors kažkiek gero padaryti, padėti, pradžiuginti, prajuokinti, paguosti, sustiprinti, tai tas suteikia labai daug stiprybės. Žmonės žavisi nepaprasta jūsų atmintim. Ar čia jau taip nuo vaikystės, ar lavinote? Iš kur taip gerai pažįstate visus parapiečius? Mes čia kalėdojame, matot, nėra parapija didelė, vis tiek yra, čia tik tai parapijoje Punsko turime apie 4000 gyventojų ir nemažai yra, bet kiekvienais metais čia kalėdojam, tai aš jau esu buvęs jau 6 kartus,
apkalėdojęs šitą parapiją. Kalėdojant beveik 100% visi žmonės priima. Ir paskui dar atsiskleidžia, kad čia Punske yra labai visi susigiminiavę ir labai tokio yra tarp žmonių tamprūs ryšiai. Pusbroliai, pusseserės, pusseserių, pusbrolių vaikai ir taip toliau, taip toliau. Tai tas paskui pasidarė labai įdomu. Ir, žinot, ir kada yra dar kitas dalykas, aš kaip tai pagalvoju, kai tu myli kažką, tai nori, nenori ir atsimeni, nes nešiojasi savo širdyje. Aš stengiausi, kiek man Dievas davė jėgų mylėti tų žmonės, tai o kai myli, tai negali mylėti nepažindamas, nežinodamas, tai vis tiek buvo, yra svarbu, kaip žinoti žmogaus vardą, pavardę, jo namus, jo gyvenimą. Ir paskui tai pasidaro taip malonu ir taip gera, nes tu vat eini, važiuoji pavyzdžiui kaimu ir taip ir pasižiūri, užmeti akį. Aha, čia tėva, dar tie nemiega, tie dar va, jau žiek jau keliasi, tai taip, tai tas, va, tas jau tvartas statosi, tas greuna, tai tas pasidarė tikrai įdomu, nes, na, turbūt ir kunigo yra irgi tarnystė, tai gyventi kitų žmonių tais gyvenimais ir jų godomis. Iš tikrųjų, bet ta meilė abipusė, žmonės irgi jūs myli, jie irgi džiaugiasi, kad jūs prisimenat juos įvairiomis progomis. Daug laiko skiriate jaunimui, mokėte tikybos, jaunimas toks brestantis yra ypatinga grupė. Kaip jums sekėsi dirbti kovo 11-osios licėjuje? Ar radote su jaunimu bendrą kalbą? Tai bendrą kalbą taip, radau. Aš nežinau, sunku, žinot, pasakyti, ta sėkmė, mokytojų ypatingai sėkmė, tai yra tokia, na, šiandien jos nepamatysi iš karto. Galbūt jeigu kažką žmogus davei, kažką pasakėjai, kokią nors gyvenimo pamoką ar pavyzdį, tuo metu mokykloje tai būna dažnai, kad, žinot, kad vaikai greitai bėga ir nubėga ar pamiršta. Paskui ateina irgi visokių dar ieškojimo laikas pa žmogų, tai pamiršta, tai kažkur tai, o pažiūrėk, jau po keliolikos metų atsimena žmogus. Išeina universitetan, dar kažkur tai, ir tada gyvenimo pamoka tą atsimena. Aš atsimenu vieną vaiką, kuris kalbėjo apie kitą mokytoją. Sako, kai ta mokytoja mus mokė, tai mes ten kažkaip tai praklausydavom, prabėgiodavom ir taip kažkaip, atrodo, nieko nepasiliko. Bet sako, kai jau tapau savarankiškas ir gyvenime jau pačiam reikėjo, reiškia, nu, daryti tam tikrus apsisprendimus, iš niekur nieko vat, iškyla tie dalykai. Tai manyčiau, kad mokytojo, žinot, atsakomybė yra irgi. Jeigu aš matau, kad žmogus gyvena laimingą gyvenimą, jis yra geras, doras, sveikas žmogus, yra laimingas, tai man irgi gerai, tada aš tada sakau, kad yra sėkmingas dalykas. Bet jeigu matau, kad žmogus, kaip sakyti, netelpa savy, jeigu jam kažkaip gyvenime nesiseka, jeigu ten kažkaip ir blogesnių kelių pasuka, tai paskui iš karto ateina toksai ir sąžinės klausimas, o ar aš galėjau, ar aš viską padarėjau, ar aš galėjau gal dar kažkaip tai tam žmogui padėti, gal paguosti, gal kažkokį išmintingesnį žodį surasti. Tai tas sėkmė ir tas rezultatas yra labai ilgalaikis ir šiandien man sunku pasakyti ir tiesiogiai, reiškia, įvertinti tą rezultatą, bet iš kitos pusės aš galėjau, na, žavėtis jaunais žmonėmis ir man labai tie jauni žmonės yra, buvo ir įdomus, ir gražus, ir talentingi, ir į juos žiūrėjau ir tam tikrą prasme ir jiems net pavydėjau, vat, nes iš tikrųjų daug galimybių jiems suteikia mokykla ir kai matydavau, kokių rezultatų jie pasiekė ir moksle, ir kultūrinėje veikloje, tai
ir tuo pačiu ir tikėjimo augime brandoje tikrai matosi, tai man tada tikrai susižavėjimas yra, kad žmonės nu, nėra taip visiškai tušti, žinai, ir kad ne, daugelis jų taip nepasikabina ant tuščių blizgučių, kurių šiandien tiek daug yra, reiškia, siūloma žmogui, pasaulyje, bet vis tiek jie turi tokių ir tikrai rimtą tautinį, dvasinį pagrindą.